tokrat produktą kandidatų nemažai, bet tai, kad pridėmesi, tikrai labai greitai. Iš salės patikiuosi. Klausimus variai suteiksim galimybę paklausti gal antroje debatų dalyje. Savanoriai yra paruošę lapelių, rašymo priemonių, kas nedrįsta klausti, surašykite aiškiai klausimą. Kas norės paklausti asmeniškai, čia iš vietos turit laiko suformuluoti klausimą, kad tai nebūtų tiesiog monologas ar kažkokie pamąstymai. Būtų trumpai aiškiai ir reikalavimas konkretus atsakymų. Tai matau, kad dar pasiruošę, ar ne? Taigi netrukus juos ir pristatysiu. Čia už mūsų improvizuotos tribūnos sėdi 32 vietų šimtų rinkimų atvirų rezultatų. Aš abėcėlės tvarką juos pristatysiu. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio kandidatas Karolis Valčiūnas. Ir būtų net dar 10 metų, bet pasirodo, rezultatų yra.
kitas variantas. Nu, buvo molėtai. Dirbo prie statybos, prašau. Aš čia labai dažnai lankausi ir tikrai aplankai su statybininkais paslaugas. Ačiū, ačiū Jūsų laikas baigėsi. Gerbiamas Petrai, apie nuopelnus, padarytus darbus ir planus mes dar turėsim laiko pakalbėti šį vakarą. Ačiū. Tai tada Karas Bačiūnas, Jūsų minutė. Labai greitai, minutė, jeigu supratau, tai pabandysiu trumpai save pasakyti. Vytautai. Kadangi informacijos apie mane mažai žinote, tai klausimas jūsų baigės. Jeigu aš tikriausiai jau teko, jeigu dėti minės atvyko informacijos sunkė, vėliau 10 metų teko dirbti rykų sustumėjai buvo rykų, paskui vestų, tai pradėra keitis visai sparčiai nuo vadybininko ir vadybininko, iš tikrųjų teko dirbti ir širvintose, buvo atsakingas ir širvintų kraštų, žmonėtų, mergės, buvo momentas, kai buvo atsakingas ir už įsivynės rajoną, tai prašus, turėjo šimtų ribotų, tai sakykime, tas mano jaunystė nėra visiškai be patirties. O trumpai, jau tai, ką aš įsivaizduoju, ką aš norėčiau, ką galėčiau, tai mano sunkis, tai visų labiau turiu socialinį sritį, kur aš turiu, matau daug skaudimų. Tai yra socialiai pažeidžiami žmonės, tai yra socialinės fizikos šeimos, tai yra darbai, kur reikia daryti. Pasirinktumėt, atgrautumėt? Daryčiau veiksmus, kad jie realūs darbai grįžtų visuose Lietuvos miestuose. Ačiū, kad jūs mums labai grįžtų. Taigi, Audrius Sinkevičius. Labas vakaras, esu Audrius Sinkevičius, turbūt jau daugelis pažįstat, kaip tarybos narys Molėtų rajono. Mano patirtis yra gana didelė, daugiau kaip 10 metų su Europos Sąjungos pinigų administravimu. Šita sukaupta patirtis, kiek matote, ir šių dienų būtent informacija, kad nelabai gerai yra įsisavinami arba panaudojami Europos Sąjungos pinigais. Ir automatiškai nukenčia tiek Lietuvos biudžetas, tiek bendrai visi gyventojai. Todėl aš, turėdamas didelę patirtį, būtent realizuočiau ir būtent nagrinėjant Europos Sąjungos pinigų tinkamą įsisavinimą, taisyklių rengimą, nes, kaip minėjau, esu ir baigęs teisę, turiu teisinį išsilavinimą. Todėl suderinęs būtent savo savybes, energiją, patirtį ir, manau, teisingai prisidėčiau prie būtent Lietuvos krašto, ypač ir prie mūsų krašto, Lietuvos rajono, Šiaulių rajono. Ačiū. Ačiū. Na, vienintelė mūsų ponia. Jums, ponia Laima, jūsų minutė, klausom jūsų. Seimo narių, kai turiu dokumentai
gerbiamas Algirdas Cegelis, jūs manote? Sveiki, gyvi, mėly moteriškiai. Kai kurie turbūt dar mane prisimena, aš gyvenau 12 metų Giedraičių miestelyje, buvau toks pats moteriškas kaip jūs. Tuo metu gyvendamas buvau išrinktas su Giedraičių miestelyje pirmininku, darėm daug švenčių, nes mes gyvenom tada. Be to buvo partijos tokia Teisingumas Molėtų skyriaus pirmininkas, taip pat buvo dar iš Kuzmų, gal kažkas prisimena. Žodžiu, taip pat susiklostė situacija, kad ir dabar buvo man pasiūlyta atstovauti partiją tokia Teisingumas šioje apygardoje, šioje rinkimo apygardoje Molėtų švenčionių, kas aš išrinkau. Na, kodėl aš šiandien esu tarp kandidatų? Manau, dėl to, kad aš esu advokatas, 17 metų dirbu jau advokato darbą, važinėjau po visą Lietuvą, labai dažnai būdavau Molėtuose, Molėtų teisme, esu daug kartų buvęs daug, esu tam padėjęs ir Molėtų rajone. Ačiū, Matina, prieši pradėsime. Be abejo, dar. Žodžiu, patoks esu. Esu Linas Jonauskas, Lietuvos socialdemokratų partijos iškeltas kandidatų Molėtų Širvintų mandatė apygardoje. Ir iš ties norėčiau pasidžiaugti Molėtų Širvintų gyventojais, kurie patikėjo, pasitikėjo manimi ir iškėlė mane iš to mandato. Prieš ketverius metus sulaukęs ministro pirmininko Algirdo Butkevičiaus kvietimo dalyvauti jo vyriausybės darbe nedėjau nei akimirkos ir štai per ketverius metus aktyvau ir tikrai darbingo laiko į aplinkos ministeriją galima skaičiuoti daug realių ir nuveiktų darbų, kuruojant ir saugant visos gamtą, ir miškų saugomas teritorijas. Tai šitoje vietoje ta atsakomybė, patirtis ir darbštumas man tikrai pravers Molėtų ir Širvintų rajoną, kur iš tikrųjų reikia realių permainų ir realių darbų. Ačiū. Vėlgi norėčiau, tęsiant toliau mūsų pokalbį, išsiaiškinti jūsų visų tą politinį kelią. Gal galite vardinti savo politinės priklausomybės iki dabartinės? Jeigu nebuvo, tokių nebuvo, bet galbūt priklausėt kažkokią kitai partijai, kodėl pasirinko dabartinę. Gal nuo jūsų? Ne, galit ir sėdant. Jeigu matot gerai, galit sėdėti, norit pagėdėti. Labai atsitokim, bus paprašiau. Dar besimokydamas mokykloje, turėjau auklėtoją istorijos mokytoją, kuri pastoviai siūdavo mane į istorijos olimpiadas ir vis daugiau reikalaudavo negu iš kitų mokinių ir labai gilinausi į istoriją, politologijos mokslus ir iš karto, kai tik sukako 18 metų, aš žinau, kad svarbiausiai principai teisingumas, solidarumas, lygybė yra būtent tie, kuriais aš turiu vadovauti. Todėl šiandien skaičiu 18 metus, kuomet esu Lietuvos socialdemokratų partijos narys, matyti ir tikrai garantuoti daugiau partijų ir žinių. Ačiū. Ačiū. Gerbiamas Algirdai. Taip, turbūt visi supranta, kad aš jau pagal savo amžių be abejo, kad aš buvau ir sovietmečiu, ir buvau, žinių žiminėjau, neblogas pareigas. Viena iš tokių buvo Lietuvos muitinės viršininkų dirbau anais laikais ir taip pat dirbau ir politinėse struktūrose, Vilniaus miesto partijos komitete teko dirbti. Žodžiu, tuo metu taip priklausiau, tai partijai, kuri buvo tada viena. Buvo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo, ir buvo vyriausybės atstovybės apskrityje. 1994-1996 metais išlikau nepartinės tuo metu. Po to, praktiškai, tik tai su viena partija, su partijos tvarka ir teisingumu, esu, kaip sakant, su savo likimą kol kas susijęs, bet buvo vienas šiaip epizodas, kur, kaip mes vakar, kaip tik kalbėjom, kad aš 2006 metais kandidatavau į sąrašę į valstiečių partiją tuometinę, ten Kazimieros Prunskinės tokia partija buvo, tačiau aš, galiu pasakyti, aš nebuvau partijos narys, tiesiog buvau įrašyti sąrašą, pavardėjau į dalyką. Ir tiek, žodžiu, kad daugiau su kitomis partijomis jokiamis neturėjau. Ačiū. Gerbiamas Algirdai. Tai esu nuoseklus ir konservatyvus, dėl to pačiu nei greičiau, nei teisiu. Na, bet atsitiko taip, kad buvom atskiri krikdemai. Dabar esam Lietuvos sąjungoje Lietuvos krikščionių demokratų. Bet iš esmės tai paprastai liaudies tipo partija, kuri svarbiausiai yra vertybės, pamatinės vertybės, šeima, vanduo,
oficialio į rinką, neauktinį rinką. Šiandien turėjome labai rimtą diskusiją Seime dėl naujo darbo kodekso. Visi žinot, kad valdantieji su liberalų balsais visiškai atmetė prezidentės veto ir tuos siūlymus, kurie šiek tiek subalansavo darbdavio ir dirbančio interesus ir dirbančiojo pusėje. Apie partinę priklausomybę. Partinė priklausomybė nėra formali priklausomybė, o yra sugebėjimas suvokti tos partijos vertybės ir ideologijos. Ačiū. Laima. Nuo 2006 metų iki 2016 metų vasario pabaigos buvo liberalų sąjūdžio narė. Tačiau gyvenimas taip lėmė, kad teko atsisveikinti su šita partija ir pasirinkau kitą, kuri šiai dienai yra artimesnė mano pažiūroms. Tačiau tos rytis, kurioje aš turiu didžiausią kompetencijos, yra absoliučiai vienoda vertybės iš Europos partijos teikiama ir kitoj partijai. Ar Širvintų rajono valdantieji nebandė dėlioti pas save? Aš irgi esu nuoseklus, tai mano partijos pavadinimas keitėsi, buvo liberalų centro sąjunga, dabar Lietuvos laisvės sąjunga liberalų. Tu šiek nuoseklus ir ištikimas. Ačiū. Gerbiamas Karolis. Turbūt liberalas širdyje iš prigimties, kadangi neturėjau nei partijų, nei kažkokių minčių dar gimęs, bet turbūt partija jaučiasi jau mokyklos laikais ir gyvenimas. Tas liberalus požiūris į žmogų yra atgailumas. Teisybės ieškojimas, aš manau, tai yra tos vertybės, kurias turbūt liberalų. O taip, tai tikrai kitų partijų neturėjau. Galbūt šita partija tiesiog iš partijų vienai mano tėvelis buvo šios partijos šalis. Jie priklausė ankstesnį partiją, kuris kolega, turėjau atsiskyrus, aš susijungiu kitos partijos. Ačiū. Gerbiamas Petrai. Ačiū labai. Į politiką atėjau iš verslo, kai buvau politikas, atsiprašau, kai buvau verslininkas, tikrai buvau gavęs ne vieną pasiūlymą, nes verslininkai buvo labai pageidaujami. Bet 2003 metais kūrėsi darbo partija, sutikau jai dalyvauti, todėl kad reikėjo darbo partiją sukurti iš naujo, ne tik Lietuvoje, bet ir reikėjo sukurti darbo partijos Molėtų skyrių. Tai nuo 2003 metų esu vienas iš darbo partijos įkūrėjų ir darbo partijos Molėtų skyriaus pirmininkas pašydieną. Esu nuoseklus ir, kaip sakiau ir sakysiu, nu nebent kažkas tą partiją paskandins, tada nebent išeisiu, bet kol kas aš tikrai paskutinis iš jos. Ačiū. Ačiū. Ačiū už atsakymus. Dabar laikas tokiam kaip ir pažaidimui. Aš norėčiau, kad jūs sugalvotumėt po klausimą kažkuriam iš kandidatų. Po vieną klausimą. Ko jūs norėtumėt paklausyti kolegų, vėlgi, bet paklausyti. O atsakymas turėtų irgi būti ne šiaip pamąstymui, o atsakymas. Kas jau man paklausė? Laidoje. Tai o kas čia tokia? Tai jeigu galit, kartokitės, jeigu turit kažkokių naujų klausimų, tai prašom iš tikrųjų vienam žmogui. Vienas kandidatas, kitam kandidatui. Prašau, Linai. Aš turiu klausimą darbo partijos kandidatui iš dviejų dalių. Tai pirmiausia, yra vis tiek nemažai žmonių iš Širvintų ir jiems skauda ir rūpi balsų pirkimo klausimai. Yra ne viena byla, kaip žinia, ir dabar dar tęsiasi dėl balsų pirkimo. Kaip jūs vertinat, tai balsų pirkimą ir tuos epizodus, ne tik darbo partijos Širvintų skyriuje, bet ir visuose kitose. Tas pats klausimo antra dalis. Kaip jūs vertinat tuos dalykus, kurie dabar dedasi Širvintuose, kuomet žmonės yra neteisėtai atleidinėjami. Vienas klausimas, gerbiamas Linai. Laidai būna susijęs ir viskas. Viskas. Todėl, kad jam visą laiką būti kitų problemas. Vakar laidui paklausė, kaip Pinskus dalina butus. Minutę pažiūrėjau. Aš turiu minutę laiką sakyti. Dabar mane klausė apie pirkimus. Aš nekomentuosiu nei socialdemokratų, būsiu nei liberalų, nei konservatorių problemas. Tai yra asmeninių žmonių problemas. Jūs klauskite Petras. Petras paėmė kyšį, Petras davė kyšį.
nei labiau, nei jėmiau, o aš negaliu korektiškai būsiu, negaliu komentuoti savo partijos narių tam tikrų darbų. Esu korektiškas, tam yra institucijas, tegu jis aiškina, ir toj vietoj jūs klausite apie Petrą, o ne apie kitų. Ačiū, gerbiamas Petrai. Gal jūs dabar turite klausimą? Jūs rinkėjimą atėjimas visai. Ne, palaukit, salė dar su replikom ir su komentarais šiek tiek vėliau. Dabar galėtumėt, gerbiamas Petrai, užduoti klausimą kažkam iš kolegų? Konkurentų? Aš dar pagalvosiu. Gerai. Ką tik pakalbėjau, reikia pagalvoti. Gerai. Na, sakykit, na, galim išėlėti. Algirdas, tai geras. Taip, socialdemokratų kandidatai. Yra tokia skausmingas faktas Lietuvoje, tai yra atominė elektrinė. Kaip žinome, kažkodėl tai buvo toks ilgas mėtymas, jis visus 4 metus, tai jinai bus statoma, tai nebus statoma. Aš jau noriu paklausti, ar socialdemokratai kažką galvoja apie naują elektrinę, ar jau nei pamiršta, ar man visiškai palaidot, ar turi kokias pozicijos socialdemokratai. Ačiū. Labai geras klausimas ir matyti, reikėtų dar šiek tiek papildyti, aš tą papildymą pats galiu padaryti. Jo labiau, kad mes su Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių pirmininku Gabrieliu Landsbergiu diskutavome televizijoje apie tai, kokią žalą gali padaryti Astravo atominė elektrinė ir kiek Lietuvos vyriausybės ėmėsi iniciatyvos ir kiek padarė stabdydamos, kad šitos elektrinės neatsirastų. Na, iš tikrųjų, reikia tik prisiminti, kad dabar tie parašai, kurie yra renkami, yra vis tik tai rinkiminis šou, o apie atominę elektrinę puikiai prisimenant, yra žmonių referendumas, žmonės išsakė savo poziciją, ir bet kokiu atveju visi Lietuvos projektai turi būti daromi taip, kad užtikrinti energetinį saugumą ir žmonių interesus, kalbant apie tai, kad ne, na, visi neišėtume vėjais ir nepaleistumėm valstybės vėjais. Statysite elektrinę? Viskas, jeigu socialdemokratai laimės 71 balsą ir Seime viena partija valdys, tuomet aš tikrai galėsiu atsakyti. Ačiū. Gerbiamas Valentinai, norėjau klausimą, norėjau klausti Lino, kaip jūs vertinate darbo kodeksą priimtą socialdemokratų programinį dalykus, bet ir to, ten kerpėsi, bet aš noriu kaip jūs į kaimynę Aimą šiek tiek pratęsdamas vieną klausimą. Na, jinai tarkim tampa Seimo narė. A štai Širvintose iš tikrųjų yra įdomi situacija, taip ir Turkijoje po karinio perversmo, šluojama gana intensyviai. Tai Laima, jeigu jūs tampat Seimo narė, ką jūs darysite? Nes kartais ir Seimo nariai sulaukia tokį klausimą, o kodėl jūs negalite nieko padėti? Tai pabandom kažkaip pagvildėti. Pabandom. Minutę tam. Jo, aš pasistengsiu labai greitai. Kadangi mūsų rajone įvykę daugelio darbuotojų atleidimai šiai dienai visų darbuotojų bylos išskyrus mano dar yra tęsiama, yra jau baigtos, mano yra tęsiama. Visi darbuotojai yra laimėję pirmoje instancijoje, daugelis jau yra antroje. Šioje vietoje aš matau koaliciją teisės aktų, tai būdama šeimo nare, aš gali inicijuočiau teisės aktų koalicijos nebūdimą. Kalbu apie savivokos įstatymo ir specialiųjų įstatymo komisiją, kada nėra aiškiai išaiškinta. Bet čia ir būtų mano darbas, kad būtų aiškiai atribota ir tada nebus neįtisim, kad bus vykdoma viskas teisėtai ir pažiūrės. Ta prasme, kad būtų šiek tiek surištos metrankos? Ne, nesurištos nėra, o būtų aiškiai įvardyta, kas turi ir kuris įstatymas turi šiandien prieš kurį. Ar bendrinis prieš specialiai, ar ne? Na, teisininkimai nesupratinti. Ačiū. Toliau klausimai. Vėl ponia Laima, turit kažkam klausimą? Taip. Apie emigraciją norėčiau paklausti liberalų sąjūdžio atstovo, ką galvoja apie emigraciją ir imigraciją. Kiek tai yra gerai, kiek tai yra blogai. Kuris variantas yra geresnis? Ar tai, kad į Lietuvą imigruoja Europos Sąjungos kvotą nustatyti? Imigrantai, ar tai, kad Lietuvai iš emigruoja iš Lietuvos? Tai, jūsų nuomonė, tiesa? Klausimas, tai be abejo gerai, kad imigruoja. Kai emigruoja žmonės, tai nėra geras dalykas, tai mūsų mažėja. Tai liberalų savo programą yra smulkiai išdėsti savo veiksmus, kaip turėtų daryti, kad imigracija mažėtų. Imigracija padėtų, sakykime, tam tikrais atvejais, tai yra tam tikrų sričių specialistų, tikrų kilimą.
specializuotų mokslininkų ir panašiai. Tai manau, kad tai nėra blogas dalykas. Tai yra mano. Imigracija, jūs už? Taip. Ačiū. Dabar aš galvoju, dėl garso visi girdit, ką aš išnekam, ne visi yra. Galim sutikti. Tada kviečiu atsisėsti, atsisėsti vietos, čia žmogit yra ir iš galo geriau ponia. Čia atsisėsti vietos yra sločiai, žmogit, paprašysiu, kad garsų kalbėtumėt. Antras dalykas, gal uždegam šviesą. Tada matysit, kaip kandidatai kovoja. Va, iš karto visas grožas atsiskleidė. Taigi, Petras čia yra. Aš tikrai norėčiau pratesti tą patį klausimą apie tai, kaip Lietuva sergama. Ką tik pakalbėjo apie Širvintus, kaip iššluota, galima pakalbėti apie problemą apie Švenčionis. Kaip tik nepasikeitė meras, visi specialistai buvo atleisti. Visi, praktiškai. Dabar, kai aš dirbu apygardai, važiuoju ir visi mane, kodėl mane atleido. Yra pirmas variantas, pas tokį partiją arba arvai. Tai čia visas Lietuvos problema. Ir aš nedarėčiau pats paklausti, ką jis taip mano? Vis jūs, kas esat partijos atstovas, jūsų nėra skatinai. Na, čia ne visiškai tos apygardos, bet gerai, klausimas atsakykit. Ką manau dėl situacijos? Kaip dėl to? Aš kaip suprantu, kad tu... Apie tai, kai jau meras laimė, pakeičia visus specialistus, o prisirenka į gatvę, svarbu, į savas partijas ir taip toliau. Ne, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad tai neturi būti, kad buvo daroma Švenčionyse, kad daroma Širvintose, tai neturi būti ir tai yra nesvarbu. Nes bet kokiu atveju turi rinktis ne pagal partinę liniją, bet turi rinktis pagal specialistą. Jeigu ateina į savivaldybę dirbti, tai turi dirbti žmonėm ir turi dirbti specialistą. Aš turi būti, bet Širvintos irgi taip nėra. Ponia Laima yra pavyzdys, kad taip būna. Klausimas, taip? Aš kolegai Petrui iš Maldarbo partijos norėčiau iš užsienio politikos. Tiesiog jūsų kaip asmeninė nuomonė apie Rusijos, Lietuvos ir Europos santykius, apie taikymo santykius ir visą šią situaciją šios dienos. Turite vieni apie Europos sankcijos Rusijai? Taip ir santykius. Jūs švelninti... Jūs puikiai žinot, kad Lietuvos santykiai niekada nebuvo geri mūsų su Rusija, bet galim palyginti Estų santykius, Latvijų santykius, Suomijų ir aplink Baltijos šalių su Rusijos santykiai yra geresni. Nes jie pragmatiškai, jie apskaičiuojami ekonominiu, pagrindu, ekonominiu. Nes kiekvienas mūsų stygus įsišokimas ir pats pirmas, nes mes mėgstam labai lyderiauti Europai. Mes pirma padarom, o po to žiūrim kaip kiti. Ir dažniausiai mes liekam tokiai situacijai, kai mūsų verslas kenčia. Už tai mūsų fūros yra stabdomas ant pasienio, už tai mūsų veterinarijos tarnybai reikalavimai yra patys griežčiausi Europai, dėl listerijos, pavyzdžiui, dėl kitų. Visą laiką reikia palaukti, nereikia skubėti. Ir tą patį Europą, ir tą patį Vokietiją susijęsi 40% išteklių naftos ir dujų yra iš Rusijos. Ir tai jie pragmatiškai galvoja apie tą patį mūsų dujotikį, kur buvo pratiestas Baltijos dugno. Tai irgi yra politika, mes likam dabar vieni ir su tokiu terminalu. Tai jūs už... Už protingus ekonominius bendradarbiavimus. Va dabar vienas pavyzdys. Gerai, sankcijos Rusijai tai yra per griežtos jūsų nuomonė. Mūsų retorika su Rusija yra per griežta. Aš pasakysiu, truputį nusivylęs Europos Sąjungos komandiniu darbu. Jeigu Europos Sąjunga nutaria sankcijas, tai kokia Prancūzija derasi atskirai, Olandija atskirai. Šitą kai Rusija pajaučia, kad... Rezumuojant, jūs šiaip Europos Sąjungos visą poziciją, ne Lietuvos nusivylės esat? Ne, Europos Sąjungos Rusija šalia su nusivylės. Ačiū. Ar vienas ar kitas nėra gavęs klausimo, visi esat jau gavę klausimus ir atsakėt. Tai gal klausimą, ar girdu, jūs geriau aš pateiksiu. Na, apie demografinę patirtį šio krašto. Žmonių mažėja, kaip jūs įsivaizduojat, kaip reikėtų, na... Gerai, demografinę padėtį. Pasakyti. Čia labai sudėtingas klausimas, aišku. Jeigu būtų daugiau jaunimo, sakyčiau, kad jaunimas turi kelnikas, turi kurti šeimas, turi vaikus gimdyti. Tačiau vėlgi iš tos pusės
esame dabartinė situacija ir Lietuvoje, normaliai padėčiai tokiai, kada atlyginimai nėra dideli, kada jaunimas nerasdamo darbo, greičiau išbėga ir palieka Lietuvoje iš Lietuvoje, jaunimą demografinę situaciją iš jų, manau, kad jinai tik blogiai ir gerai darbo. Ir todėl, čia tik ir mūsų partijos numatyta programoje, kad reiškia jaunom šeimoms, pirmiausia, turi būti skirimas dėmesys, turi būti, reiškia, po vaiko gimimo turi būti mokamos išmokos, turi būti vaiko vadinių pinigai, kiekvieną mėnesį mokami. Žodžiu, jeigu tik tais ekonominiais mano svertais, galima būtų vis tik pagelbėti, kad kažkokia dalis jaunimo gal vis tik tai susilaikys, neišvažiuos ir be abejo. Kaupdamiesi, gyvendami, ačiū. Tai jūs manot, kad trūksta tokio finansinės paskatos, injekcijos, ne kažkokios aplinkos, kokios... Manyčiau, pirmoji tai yra finansinė padėtis, kadangi iš tikrųjų šiandien jaunimas ypatingai ir bedarbystė, ir pinigų jaunimas sėdė, todėl tik tai... Ačiū. Man visą laiką, kai kyla kalba, ačiū, galite sėsti. Visą laiką, kai jau vaina apie tokius piniginius pažadus, visą laiką noriu sukalbėti, kodėl tokie pinigai, o ne tokie, kodėl tada, kai 1000 eurų žadama po rinkimo, o ne 1010 arba 1006. Nu, o tokie dalykai, ir kai kalbama apie pinigus, kad reikia vaiko pinigų ir taip toliau, tai tada automatiškai kyla klausimas, tai iš ko paimsim ir duosim. Norėtųsi tokio konkretumo, iš kur, kam tada, nes, nu... Iš kurios ryties, nes aš įsivaizduoju, biudžetas yra toks, koks yra. Dar vienas dalykas, aš sakau, man pačiai būtų įdomu vertis ilgesnės diskusijas, iš tikrųjų mes čia puikiausiai per vėlai prasidėjom su debatai ir mes čia galėtume apie durą čia diskutuoti. Aš norėčiau gal tik tiek, kad vėlgi, kad rinkėjus geriau pažinotų, geriau įsivaizduotų ir aš jau pusvalandis ir jau vardus atsimenu ir viskas. Dabar pažiūrėkit toks dalykas, vėlgi po minutę, naujokų politikos norėčiau paklausti, nors jau čia kažkas užsiminė trumpai, kokiam komitete norėtumėt dirbti, ką norėtumėt konkrečiai, jeigu būtumėt išrinktas į Seimą, ką daryti, kurią komitete. Tie, kas dirba Seime, ir ne vienerius metus, galbūt paminėkit konkrečius vieną, du savo darbus. Be to, kad stengiuosi, žiūrėjau, prižiūrėjau ar kažką, bet konkrečius darbus tą padariu ir sugalbūt prakonėjus pavyzdžiui. Aš jokauju, bet iš esmės sakau, naujokai, prašau pasakyti, kur jūs įsivaizduojat, kokiam konkrečiai komitete galėtume dirbti ir ką padaryti, bent vieną darbą, ko siektume. Tie senbuviai arba metus pabuvę Seime, pasakykit, ką jūs padarėt. Nežinau, nuo Lino pradėkite. Na, pirmiausia, iš tikrųjų, į aplinkos ministeriją dirbdamas padariau daug darbų, kas priklausė na, ministerijos reglamentavimo sričiai, tačiau liko darbų, kurie yra būtent Seime ir matyt, kad dalyčiau tikrai ir turėčiau ką veikti aplinkos komitete, o kitas komitetas, kuriame tikrai norėčiau padirbėti, yra socialinio reikalų komitetas, kaip žinia, žmonių pensijos yra žemiau vaikipas, jos aišku kyla, bet matyt, puikiai prisimenam partiją, kuri krizės metu neteisėtai nurėžė ir atlyginimus, ir žmonių pensijas, kurias na, mūsų vyriausybė, bendra politinė vyriausybė atstatinėjo. Bet iš esmės yra reformų būtinų, kaip ir germa žurnalistė sakė, jeigu sakai pinigus ir na, mūsų siekis socialdemokratų yra padidinti trečdalį pensijas, tai iš karto klausimas iš kur. Aš manau, kad bazinės pensijos šiek tiek sudėtingiau pasakysiu, mokėjimas turi būti perkeltas į biudžetą, o na, tas sodros biudžetas atlaisintas ir realiai. Darbo santykio apmokestinimas Lietuvoje, kuris yra ir pats didžiausias, ne Europoje, turėtų būti mažinamas su darbdaviais sudarant sutartį, kad jie tuos pinigus mokėtų žmonėms kaip atlyginimus. Tada sudarysim sąlygas ekonominiam pakilimui, didesnėm pensijom ir atlyginimui. Ačiū. Ir aš organų darbą. Ką būtent? O būtent, visi mes žinom ir girdėm ir spaudos, kiek yra su tokių skandalingų rezonansų bylų, jos yra iškeliamos, ir net ir dabar, ir partijos, kai kurios net yra pakliuvusios, ir kuo jis tas baigėsi. Kaip sakoma, iškučiam burbulą, ir po truputį oras išeina, ir viskas yra užmirštama. O čia ir
pirmoji vietė yra teisės saugos organų, reiškia, brokas, darbo brokas. Aš meičiau, pirmiausia, aš turiu vadovo atsakomybės klausimas ir, reiškia, principingas pareikalavimas atsakomybės iš visų darbuotojų, ypač ir prokuratūros, ir NTT, ir SKT, šitų tarnybų, kurios, kaip sakau, pradeda daug, o paskui viskas. Taigi, jūs galvojate, ten nėra susikalbėjimo, ar ten yra vėlgi priklausomybės? Bet kiek aš spėjau, kad bendro požiūrio, tai reiškia, nėra pirmiausia koordinacijos tarpusavio, reiškia, kaip paaiškėja, kad čia buvo nedidelis atvejis, kad saugumo komiteto, sakykime, FNTT, prokuratūra nesusikalba, reiškia, vieni kažką daro, kitur gal daro. Tai jūs padėtumėt susikalbėti? Tai pirmoji reikia, kaip sakau, tai priešu, aš reikalaučiau atsakomybės iš vadovų. Ačiū. Yra Sorentinai? Ką nuveikia tokio, va, vienas, du, trys, tokio, kad, sakytume, va, iš tikrųjų gali didžiuotis? Nu, čia, ką mes padėjo apie kultūros namus kalbėti, čia, kaip galima diskutuoti apie to, tai, kad Seimo nario darbas yra, pirmiausia, šitam leidybą, dalyvaujantis tam procese, parlamentinė kontrolė, tai tų darbų padaryta pakankamai daug, galėčiau vardinti didelės atminties įstatymus, tarkim, kultūros tarybos įstatymus. Visas kultūros tarybos finansavimo pertvarkymas, kultūros sektoriaus finansavimo pertvarkymas ir didesnių tris kart lėšų krizės sąlygomis išrūpinimas yra mano iniciatyva. Galiu vardinti, sakykime, mokslo studijų įstatymą, kurį kaip pas kritikuoja, bet jis sėkmingai pradėjo reformą, kuri dabar nevyko ketverius metus, tai buvo didžiulis darbas. Gulėt mūsų pačių, o šitoje kadencijoje idėjai viskas sustojo. Ką Linas kalba apie sodros reformos dalykus, tie dalykai, kuriuos jis paminėjo sutarti, dar 2011 metų pabaigoje fiksuoti ir fiksuoti koncepciją. Čia nieko naujo kitai nėra, ačiū. Bet gaila, kad sodemai nesugebėjo nieko, tai net viskas padaryti. Ačiū, bet vėlgi, grįžtu prie to paties. Apsiekim be rodymų pirštais vieni kitus, konkretizuokim atsakymus ir kalbėkim aiškiai. Aš turiu nuo savęs tokį trumpą klausimėlį, gerbiamas Stundys, sakykit, o ką veikia tarp parlamentinių ryšių su Meksikos jungtinėmis valstijomis grupės Seime? Pasakykit, ar teisybė, kad tos parlamentinės grupės yra sukurtos tam, kad Seimo nariai pakeliavo? Aštuntas yra ir su pačiom egzotiškiausiom. Pažiūrėjau, man labai egzotiškai. Paprastai interesą sudaryti kokią nors tarp parlamentinę grupę parodo, kuris nors Seimo narys, jis turi surinkti parašų keliolika ir tik tokia atveju tokia grupė yra kuriama. Taip, aš esu pasirašęs turbūt ir dėl Meksikos, dėl Vokietijos esu pasirašęs, bet dėja, nei ten nebuvau. Tai ne, tai važiuoti nereikia, bet ką daro grupė? Man labai įdomu, ką jis yra. Tai nieko nedaro, jis bando ieškoti ryšių. Bando ieškoti ryšių su tų valstybių parlamentais. Ir akivaizdu, jeigu sudaro grupė su kokia egzotiška valstybė, ačiū. Tai iš tikrųjų. Ačiū, ačiū. Man iš tikrųjų tai skamba labai paradoksaliai, yra grupės darbui su Krymo anektorijais ar dar kas nors, kur iš tikrųjų vyksta darbai. Gerbiamas Petrai, jūs norite apie parlamentinės grupės? Bet labai trumpai. Aš turiu palinkimą tikrai tuo klausimu papildyti. Tam tikra piktnaudžiavimų yra, bet yra ir kitų niuansų. Kai atvažiuoja užsienio valstybių oficialios delegacijos, visą laiką nori susitikti su Seime veikiančių parlamentinių grupių. Va toje vietoje čia yra ir daug pusė yra bendravimas. Supratau, man konkrečiai Meksikos jungtinės valstijos labai domina ir aš kažkaip galvoju. Aš jums pasakysiu, aš irgi tikrai daug esu užsirašęs, bet nieko nebuvau. Nu, gaila, gaila. Ačiū. Daugiau apie darbą, apie darbą. Būtent ką, ką jūs minėjot, ką veiktumėt, ką darytumėt? Tik ir pakartosiu. Be abejo, man nebeklamantinimo reikalai ir visas. Teisėsaugos konkrečiai ką? Irgi nesusikalbėjimai, subliuškusios bylos. Bet ką Seimo teisėsaugos komitetas gali padaryti? Kodėl subliuškusios bylos yra viena dalis, o teisės aktų stiprinimas policijos darbuotojų, kompetencijų, apibrėžtumas, jų galių suteikimas yra kas kitų. Gerai, ačiū. Pasakiau.
kuriam komitetas tada matytumėte? Taip, aš matydamas, aišku, ir kitus Seimo narius, tai pasirinkę ne savo komitetą, paskui nukenčiam visi. Aš norėčiau, jeigu pasitikėtumėte, aišku, pasirinkti kaimo reikalų komitetą. Kodėl? Ogi todėl, kad pats esu irgi iš kaimo, žinau, kaip ten vyksta darbai, kaip auga žmonės, kaip gyvena žmonės. Ir antras dėl ko, tai kad esu daugiau kaip 10 metų, kaip minėjau, dirbantis būtent toj srityje. Tai manau, mano potencialas tikrai būtų teigiamas, teisingas mūsų. Ir aš noriu pasakyt, kiaulių maro čia variantas ir siaučia ir vis didėja šitų zonų. Ir eiliniai kiaulių augintojai pavieniai, jie aiškina, kad tai tų zonų plėtimas yra tiesiog didžiųjų kiaulių augintojų noras susidoroti su mažais augintojais ir taip toliau, nes jis va vieną paršelį augino vestuvėm, kitą paršelį dar turi išpjauti, nors jie sveikiausia ir taip toliau. Pasipiktinimas didžiulis, pati važinėjau po Jonavos apylinkės ir tikrai kalbėjom. Ir ką, kaip paaiškintumėt? Nes Žemės ūkio ministrė aiškina, kad na, tai turi būti, yra na, Europos Sąjungos nuostatos ir turi prieš tą apvalų skritulį, neleisti tą zoną ir išpjautos gyvulius, pavienas tuos paršelius. Taip, ir čia yra du aspektai. Vienas yra teisinis reglamentavimas, antras yra tikroji tiesa. Kokia ta tikroji tiesa, bet labai trumpai pasakyti. Taip, žinokit, aš to klausimo nenagrinėjau, bet tiesiog iš žmonių kalbų galiu pasakyti taip. Medžiotojas nusintė to pačio šerno mėginį. Tą patį mėginį. Galim trumpiau. Ir gavosi koks rezultatas, atspėkit. Vienas yra būtent teigiamas, kitas neigiamas. Tai... Medžiojant? Vidėtinis variantas. Ne, čia nusintė tyrimo. Supratau, aš klausiu, ar jūs medžiojat? Ne. Supratau, tai reiškia, kad tyrimai skiriasi ir tada nežinia... Kiek tiesos aš negaliu komentuoti, tik tai čia... Trumpa replika... Aš labai trumpa replika padėsiu kolegai. Iš tikrųjų, nepaisant to, kad ministrė sako, čia Europos Sąjunga ir taip toliau, tos Europos Sąjungos ribos žemės ūkio ministerijai labai skiriasi, nes tai, kas vyko Molėtuose, kuomet žmonės buvo priversti išpjauti kiaules, nebuvo Latvijoje, nebuvo Estijoje, tuose pačiose afrikinių kiaulių maro zonose. Tai reiškia, kad valdininkai patys sugalvojo taisyklės, tai šitoje vietoje kaimo reikalų komitete, jeigu dirbsit, tai reikėtų daugiau jūsų kaip parlamentaro priežiūros ir daugiau domėti šitai dalykai. Ačiū. Ačiū, gerbiausiai. Turim kaimo reikalų komitetą. Čia, pasirodo, labai trumpai. Visi geriausiai išmano, kad kaimo reikalus juose nedirbdami. O čia mūsų yra vadinam politika. Gerai, tai tada ką jūs... O, aš dabar pasakysiu apie kiaulių marą. Teisingai, ir pats sako ministerija priekaištos, su Europos Sąjunga reikia kalbėtis. Buvo dėl ir susirinkimas, ir ministrė buvo atvažiavusi Molėtuose, buvo susirinkęs augintojų kiaulių. Tikrai, mes paėmėm pagal Europą ir Molėtus atskiria į dvi dalis. Antrą variantą, Estija didesnis maras, šiomis dienomis, reiškia, statytas datavenis. Latvijai 800 sergančių, Estija 300. Mes kol kas dar gerai laikomės patalygus. Bet jeigu randa maras, norint pakeisti taisyklės, kad kur randa žydinį pas ūkininkėlį, kad ne zoną brėžti, bet tik tą ūkininką atitverti tą zoną. Tai ar tai bus padaryta? Be abejo. Tai viskas tvarkoj tada. Gerai, einam toliau ir Karolis, kur save matytumėt, kur realizuotumėt, kur geriausiai nuveiktumėt? Aš prieš tai jau šiek tiek sakiau dar įžangą apie tai, kuo galim pasikirti, aš tai nežinau, kad 10 metų nuo to įmonė buvo kitaip. Niekados nebūdamas vadovas, nes jau aš pradėjau. Vis daro komandą, žmogus vienas nieko negali padaryti iš tikrųjų. Tai o apie tai, kur aš norėčiau pirkti, kaip ir minėjau, socialinis ir tas, aišku, kurioje būtų ir pensijos, ir atlygio vidutinio didinimas, bet ta man skaudulys, kur šiandien matau, kur tikrai Lietuvoje yra problema, tai socialinis rizikų šeimų didėjimas. Tai prevencinis darbas, darbas su vaikais, kurie yra tose šeimose. Nes iš tikrųjų didžiausios galės, nes jau tų žmonių nebeišgelbės. Bet yra viltis tie, kurie auga vaikai pas juos. Ir juos reikia ištraukti iš ten, ne tai, kad atėti iš tėvų, bet įtraukti bendrą aplinką, jaunimo erdvės, dienos centrai, įvairūs renginiai kartu įtraukti juos į bendrą visuomenę, o ne atskiriant juos atsimą, įvedant į bendravimą. Ačiū. O ką jūs manote apie pašalpų pačią sistemą? Ar, sako, pašalpinę visuomenę augina? Ir kad ne tos pašalpos, tai gal taip ir nebūtų? Čia yra toks dvejopas. Pasvarstymus, tai pažiūrėti, kad tai Anglija, sako, trečią kartą jau pašalpom, bet
iš dalies reikia žmogus numirs, vis kiekvienas žmogus yra žmogus. Užsienyje svarstoma galimybė mokėti visiems tą bazinę išmoką, visiems absoliučiai, ir kada išsisprendžia išmokos. Dabar jie problemų turi. Gerai, ačiū Karoliui, gerbiamas Petrai, taigi girdėjom, kad daug ką nuveikėt, bet konkrečiai. Aš pasakysiu, vieną darbą išskirti. Labai konkrečiai. Tai yra, buvo labai daug dirbta dėl mūsų betonkelio. Kai aš pakliuvau į Seimą, pirmi raštai mano buvo dirbti, pasiekti, kad būtų betonkelis rekonstruotas. Nes žinot, čia suma didelė, tik tai Seimų pritarimų gali skirti sumą. Tai yra balsavimas. Man labai gaila po ilgų diskusijų įtikinėjimų žemaičius, dzūkus, nes visi nori savo regionus. Šitą mums pavyko. Seimas patvirtino. Antras, kas man didžiausias yra pasiekimas, asmeninis. Jūs puikiai žinote, kad krizės atveju buvo sumažinta, vadinama, motinistės biletėjimai. Nuo 3 iki 7 dienos jūs gaudavot 40% biletėjimų nuo atlyginimo. Mano dėka asmeniškai, užregistruota Seimo pasiūlymas, kuris atstatė. Ir per ilgas diskusijas mane visai bandė atkalbėti, kad čia vėliau buvo atstatytas. Ir dabar jūs susirgus gauna 80%. Šitas mano konkretus padarytas darbas. Ačiū. Ačiū atsakymus. Jūs gerai dar planuojams dar gali papoti, iš tikrųjų. Greičiau daug pasipas. Dabar tavo šiek tiek tokiam polisui siūlyčiau, nu tokį taip ir ne bloką tokį. Tiesiog blitz turnyras, na, bendram tokiam jūsų požiūrį įvertinti. Tiesiog atsakykit, arba taip, arba ne. Ir na, gal padiskutuosim, jeigu iš ilgiau klausimas, bet norėčiau taip arba ne. Taigi, geros minai. Apie nuomonę. Na, man taip patogiau ir iš vienos pusės, iš kitos, kur ir nuo vidurio pradėti, paskui susimaišysiu. Taigi, ar pritarėte, na, tą pabėgėlių kvotą skirtą Lietuvai? Pritarėt? Taip. Gerai. Toliau iš karto. Taip, kaip mes kalbėtinai? Taip, ar ne? Nu, šiaip tai taip.
Čia maža replika, mūsų liberalai visai neliberalus. Taip. Gerai, ar reikėtų teisinti nelietuviškus rašmenis asmenvardžių rašyme? Taip. Algirdai? Taip. Valtymai? Išimtis. Bet žinot, yra atsakymai, arba taip, arba ne. Jūs privilegijos neturite. Aš turiu pakomentuoti. Yra konstitucinio teismo nutarimas, kuris labai aiškiai sako. Jeigu siūlo kalbos komisija, tai tokiu atveju. Kalbos komisija siūlo tik išimtis. Ačiū. Gerbiama Laima? Aš nepritariu dvigubų raidžių rašymui. Ne. Taip, bet visais atvejais turi būti ir lietuviškai. Taip, gerbiamas Petrai? Ir lietuviškai, ir savo kalba. Supratau. Ar pritaria draudimui rūkyti balkonuose? Daugiau būčių. Absurdas, Seime balkone galima. Taip ar ne? Seime balkone galima rūkyti. Taip ar ne? Absurdas, ne. Karolai. Pritariat? Ne, aišku, negalima. Draudimui pritariat, ar ne? Taip. Gerbiama Laima? Ne, pritariat. Pritariat draudimui? Taip. Algirdai? Kadangi aš nerūkau, tai aš nepritariu. Nepritaria draudimui? Gali kas nori rūkyti? Draudimas kaip esi, rūkančių didėjas. Draudimas niekam nespręs. Čia visi turi savo nuomonę. Visi visą šiandien, naikite į savivaldybės aikštę uždrausti rūkyti. Kas darasi? Kas gaudys balkonas ar rūkančių žmonės? Kas gaudys? Policija nepastatysi. Lietuvoje mirtingumas nuo kraujagyslių ligų yra pats didžiausias. Tik tai taip. Apie, ar jūs irgi reikia garsiau, apie rūkymą? Rūkyti, rūkyti savo rūkymą. Tai tiek vienas tokių klausimų, dar esu pasiruošus įvairiausių orientacinių klausimų apie skaičius ir kaip toliau, bet žiūrėsim, kiek turėsim laiko, nes jau atėjom prie valandos. Aš turiu pasiruošus tokias korteles su sferomis. Ir norėčiau, dabar galvoju, ar duoti jums burtų kelių jas išsitraukti? Burtų, aišku. Ar vis dėlto, atsiprašau, tai yra visam tam tikros sferos, kurios jūs išsitraukia turėtumėte įvardinti aiškiai vieną, dvi problemas ir būdus, kaip jas spręsti. Tai aš čia gal tik pamaišau, pramaišui. Valentinas sakė, kad Seimo nariai įstatymų leidybos Seimo. Gerai, drąsos. Jeigu ką galėsim perprasti, žiūrėkite. Kažkokia jūsų akim žiūrint, tiesiog žiūrint, nesat Seime, nesat... Ką jūs matot blogio, kaip spręsti? Savo. Yra daugiau, tai va, prašau. Taip, gal minutę pagalvojimui, apgalvojimui aš kaip tik pasižiūriu, kiek tai mūsų klausimų turim iš salės. Buvo galima rašyti, per iš vietos paklausimą, gerai? Bet aš labai prašau, jūs galvokit, aš labai prašau, jeigu ruošiat pateikti klausimą, suformuluoti labai aiškiai, kad tai nebūtų nusiskundimas, kad tai nebūtų monologas, kad tai nebūtų tiesiog pasisakymas arba kritika vienam ar kitam. Ten būtų klausimas su... Pinigėliai mokami vaiko krepšinį.
krepšelį. Ir kaimiškos mokyklos nesugeba įstatyti, dabar einama prie klasės krepšelio, kad neišliktų mažosios kaimiškos mokyklos. Šitą aš tikrai pritariu, pasakysiu, dėl universitetų. Pas mus yra tikrai per daug universitetų, nes pas mus yra taip svarbu gauti diplomą, bet pagilasi nepaprastai. Kaip jūs spręstumėte šito, man reikia sprendimo būdų? Reikia universitetus sujungti, optimizuoti. Ir nesivaikyti dėl pinigų. Toje vietoje mūsų klaida, kad vėjojasi dėl pinigų, o ne dėl kokybės. Grįžkime prie krepšelio. Dabar žiūrėkite, tai ar krepšelis mokinio, ar krepšelis klasės, jeigu nėra mokinių. Tada galioja krepšelio klasės. Nes dabar, jeigu mokinė krepšelis, atvažiuoja du autobusiukai iš to pačio kaimo, kitos rajonuose paimti patus skirtingus vaikus. Todėl, kad pritraukti į pinigus, tai yra blogai. Tai kaip turėtų būti išspręsta? Turėtų būti klasės kaip krepšelis, jeigu tam tikras skaičius mokinių jau nėra, tai perinama prie klasės krepšelio. Ačiū. Labai geras klausimas, nes pasikartosiu. Pirmiausia, smulkus darbelis, kurį atstatyčiau teisingumą ir Molėtų rajono žmonėms leisčiau žinti kiaules. Čia man atrodo labai gerai darbelis. O kitas dalykas, tai matyti yra iš tikrųjų Širvintų rajone, kai važiuoju ten matosi į gyvulių karvių. Tai tuo tarpu Molėtuose, aišku, žemės nedėkingos ir apskritai žemės ūkis nelabai vystomas yra. Tai pirmiausia, turi būti tiesioginės išmokos ir parama, kurią administruoja Žemės ūkio ministerija, atitinkamos institucijos, nukreipta į mažus, smulkius ir vidutinius ūkius, kurie galėtų ir alternatyvius ūkius, kurie galėtų, na, ne tik tai tas pačias karvės, pieninės karvės auginti ir specialų, bet ir, na, avis, triušius, čia reikėtų tik tai pasukti gerai galvą. Tuos pinigus reikėtų skirti ne migracijai, milijoninės išmokas, ne įvairiam neištiem projektam, o tiesioginiai paramai smulkiem ir vidutiniam ūkiam. Aš galvau sveikatą. Tai iš nėra, kurie turėtų pats kartais man būti. Tai pirmiausiai didžiausias apsaugas, man atrodo, pasaulyje, kur mažai kur tai būna, kad ministras, sveikas ministras skiriamas asmuo visiškai nemedikas. Nežinau, kodėl čia taip tokį grafiką ir ypač sudėmai tą mėgstą, bet man būtų, kad iš nūrų tai net įmaičių nepateisimo to dalykas. Tai ką jūs jūsų, kokias būdai jūs man taip spręsti, kad tą problemą? Aš jas ministras, visai jas ministras, pradėjo reformą, pradėjausiai reformą vyksta 4 metus, iki iki šiandien pabaigosiu, kaip jis mane padaro. O ką jūs jūsų mūsų? Trečiu. Šiandien Junkeris kalbėjo, kad Europos
Europos Sąjungų yra ties egzistencinė riba. Ką jūs matot, kokios išeitės, baigėsi laiką? Aš neku. Tai iš tikrųjų, Lietuvos pozicija turi būti apdairi ir telkianti regiono valstybės bendriem veiksmam. Lietuvos balsas ten nieko nereiškia, taigi labai svarbi ir Lenkija. Su Lenkija mūsų santykiai per ketverius metus visiškai nepasikeitė, nors strateginė partnerė nieko nepadarė. Toliau be abejo Šiaurės Baltijos valstybės, šitas vyriausias yra be galo svarbus. Jeigu norim netgi kalbėti ir apie tai, kas laukia mūsų kitoj finansavimo perspektyvoj. Ačiū, dabar tikrai. Na, esam sudarę komitetą, aš suprantu, kad per mažai laiko yra. Aš jau sakau, kitiems aiškus, pačios problemos, kurį buvo būtų, kad dabar sudarės užtepti. Įstatymais, visą valstybę įstatymais kontroliuoja. Tai šitą žinokit, jūs įstatymų lėdėjas. Tai va čia tam reikėjo sitraukti, kad Linas
nenorėtų kaip žuvis, o Karolis nenorėtų. Panėtų. Tai aplinkosaugą iš tikrųjų sėdėjau, galvojau kažką, nes tikrai tas rytas, kur aš nesu įsigyvinęs ir kažką galėčiau. Na, bet jau iš šiukšlės susirinkat iš taip. Tai iš tikrųjų, tai galbūt tai ir būtų du dalykai, kurios kaip ir minėjo. Tai vienas yra CO2 mažinimas, tai įvairius būdus, tai vienas kuris būdus, man pirma šauna ir aš vis noriu skatinti, tai yra alternatyvių energijos šaltinių skatinimas ir elektromobiliai. Tai yra jų subsidijavimas arba gabenę matų mačiamas ir panašiai, tai vėlis būtų. Kitas dalykas, tai ir toliau skatinti žmonės rūšiuoti. Tai yra rūšiavimas. Ar pats rūšiuoja? Taip, rūšiuoja. Pats rūšiuoja ir skatinti monetose kartu su komanda diegiant tą. Kaip pradėjome daryti? Ačiū. Ačiū. Na, ar visi girdėjot, ar aš nesturiu labai daug klausimų. Dabar galvoju, reikėtų dar ir prie jų, bet iš karto noriu atsiprašyti visų. Čia kiekvienas matyt po vieną klausimą ar po du nesurašyti, nes tarėmės tada taip. Aš pasakau klausimą ir greitai po minutę atsakinėti. Tikrai nesileisti, nes jau po aštuonių ir laiko tikrai nebedaug lieka. Nu, tarėmės dar pabūt, bet jis jau visiems daro. Pirmas klausimas, kuris buvo pačiame viršuje. Nežinau, gal kitą kartą visai tą vadą, vis dėlto parašyti, kas yra, klausimą. Tai koks yra čemparo išlaikymas, klausimai? Mano išlaikymas yra dėkitantas. O visi Seimo nariai kalba taip, kad liaudis nesuprastų. Ne, ne, jums patys nesuprastų. Štoks ta pati visi. Jeigu nebūt išmanimas ir nieko gilėjai, ne? Taip, dantras klausimas. Valdantieji atmetė prezidentės veto. Čia kalba eina apie darbo kodekso nuveiktų. Kodėl skriaudžiate dirbančiuosius? Ir ką turi Čimbarui ir Vino Jonato? Greitai, o iki minutės tikrai nukrūtų. Tikrai pasakysiu, kubas milijonės, tikrai prezidentės vieto yra kažkur tai 11 ar 12 jos pasiūlymo, kur galima atsižvelgti 6. Bet dėl kodekso buvo dirbti 3 metai, buvo panaudoti pinigai, jeigu dabar būtų priėmę vieto, įsigaliotų senas įstatymas ir naujas būtų žlugęs. Dabar mes priėmė vietą, jau šiandien užregistravom tos pačios prezidentės pasiūlymus ir jie automatiškai bus Seime svarstumė ir jau suderinta su profsąjungu, su visom profsąjungu. Ačiū, dėkui. Bet kitas Seimo narys gal užklausė? Čia klausimas kokius ministrų? Jo, aš įsivaizduoju, kad iš tikrųjų darbo kodeksas ir tos pataisos turėjo būti suderintos visiškai 100% su profesinėmis sąjungomis ir jeigu Seimo narys sako, kad trūko laiko diskusijom, tai galbūt reikėjo to laiko dar šiek tiek prasidėti. Na ir tas diskusijas visas iki galo pravesti ir atsižvelgus į visus pasiūlymus, tada darbo kodeksą patvirtinti. Ar atsakė klausimus jūs, kad čia patikė šitas klausimus? Ne. Aš turiu papildyti, ką Seimas padarė tikrai ir Valentinas pritars, tokį svarbų dokumentą nebuvo galima priiminėti į kadenciją pabaigą. Ir aš asmeniškai irgi buvau tos nuomonės gerą ir Valentinas šitą darbo kodeksą priimti. Iki pat su visom trišaliam tarybom, nors jis buvo ir svarstytų naujas Seimas. Bet toje vietą tikrai aš pasakysiu, nereikėjo skubėti ir dabar, kai kodeksas buvo prezidentė Gabetava, reikėjo iš tikrųjų, nereikėjo skubėti, nes jau prezidentė atmatinti signalą. Aš vietuosiu šitą įstatymą. Seimas turėjo stapti, paimti pertrauką, išdiskutuoti ir dabar, turiu pasakyti, Seimas randasi tokioj, nu, negražioj pasisigrius. Liko visiškai nereglamentuotas terminuotų sutarčių pakeitimas neterminuotas. Pagal šitą kodeksą galima keisti ir bet kaip. Darbuotojas neapsaugotas. Visiškai įspėjamasis laikas, kad šiandien būtent liko tik 3 dienas. Ar galiu pasakyti, kad tu neaiškis to? Ar sąjungai įstatymas viršuje
15 prezidentės pataisų, kur kas daugiau. Seimas šitoj vietoj valdantieji paskubėjo, buvo galima pritarti veto, ir po to pradėti komitete diskusiją ir kadencijos pabaigos priimti. Ta buvo galima padaryti, nes žinios, kad mūsų darbo santykiai šiek tiek lankstesni reikia. Aš pateisiu, kai grįžta, jeigu vetuoji įstatymą, naujų pasiūlymų negalima. Reikia tik supratyti tos prezidentės, bet prezidentės yra pusė gerų, pusė negerų. Ir toj vietoj, jeigu būtų reikėję taisyti, jeigu veto priima tik tai 4 pozicijas, pačias aštriausias. Dabar reikės taisyti apie 9. Iš tikrųjų, gilinamas per daug, mes sugaišim ir čia išsiskutuoju visiems diskutavimą. Mes dar diskutuotume dar. Klausimas iš salės toks, na, klausimas pasiūlymas. Prašyčiau tylos. Ar tikite, kad jei socialdemokratai čia Jonauskui turėtų vieninti, nes parašta Jarkauskui. Jonauskui, ar tikite, kad jei socialdemokratai toliau būdami valdžioje galėtų pakelti pensijas iki kariuomenėje pirktos lentelės kainos? 200 eurų. Čia toks ir... Aš labai paprastai atsakysiu, jau šiandien vidutinė pensija yra 255 eurai, bet aš žinau žmonių ir Molėtų ir Širvintų rajonuose, kurie gauna po 140 ir dar mažiau. Tai yra nepateisinama ir aš visiškai pritariu mūsų programiniai nuostatai ir tikrai galiu pasižadėti, jau labiau, kad mes šitą diskusiją filmuojam, kad 2020 metais pensija socialdemokratų vyriausybė, jeigu mes būsim valdžia, pakels trečdalį. Tai kiek čia būtų dabar? Nuo bazinės pensijos? Nuo vidutinės. Nuo vidutinės. Tai kiek čia išėjo? 330. Būtent 330. Mane pasakė, kalbant apie pinigus įdomu, kodėl 330, kodėl ne 315. Tas pats bazinės pensijos perkėtumės. Ir iš ko tada? Bazinės pensijos perkėtumės biudžetą. Ačiū. Liberalas. Vėlgi, gal tokių čia ir nėra klausimai. Ir kur investuotumėte mažiuką pinigus. Dabar, tokių čia ne klausimai, čia gal pajokavimai iš tikrųjų. Ir vėlgi, dar vienas klausimas. Požiūrio prašo, tu laukėt nuo Jonausko apie auksinių šaukštų skandalą. Bet tikrai, na, požiūrį, ne požiūrį, aš norėčiau klausimų ir atsakymų. Valentinui Stundžiui, Širvintose jūsų partija dirba koalicijos su darbo partija. Ar tai normalu? Minutė, neįsitikėsite. Taip, klausimas rimtas. Aš manau, kad toj situacijai dirbėtis yra, tai yra nenormalu. Bet skyrius yra ne centras priima, bet pas skyrius. Skyrius priėmė tokį sprendimą, bet jo pasiekmės skyriui, kaip žinau, yra liūdnokos. Kelios dešimtis narių partijos sustabdė narystę arba išėjo. Tai rodo, kad na, visuomenė reaguoja taip. Antras dalykas, pati Širvintų visuomenė irgi reaguoja labai įvairiai. Dalis visiškai tam nepritaria. Aš tik apgailės naujų. Dauguma nepritaria. Klausimas, tai, na, nežinau, visiems vėlgi, kad didinant minimalį mėnesį, kad daugelis vidutinio, ypač smulkiųjų verslininkų darbuotojams pasiūlo tik pusę darbo dienos krūvį. Ar negalvojate apie mokesčių lengvatas smulkiam ir vidutiniam verslui? Jei taip, tai kokias konkrečiai? Kuris iš jūsų galėtų konkrečiai vardinti tas lengvatas, kokios jos būtų? Konkrečiai! Aš jums pasakysiu, toje vietoje yra tuščio žodėjimas, kai pamatysite, kaip mes pradėsim mažinti mokesčius smulkiom mažom įmonėm, iš karto mūsų Europos parodinė direktyva prieštarauja visą Europą. Na, jeigu tai grynas pavyzdys, noriu sumažinti PVM kokią operaciją, 5% ir domaškai Europinė direktyva prieštarauja viskas, nes tai iškraipo rinką. O mes esam laisvos rinkos. Tai žodžiu, kažkokių nuolaidų. Toj vietą pavyzdys, nei šitą vyriausybę, nei kitą šitą, nei gyventis, nes tai yra kas neįmanoma, jeigu tai mes esame Europos sąjungoje. Aš matau kitokį kelią ir iš tikrųjų, kai Karolis mano kolega ištraukė klausimą apie aplinkosaugą, pagrindinė sritis ir sritis nėra ten, jokių būdų miškingų maudinimas, aišku, tai labai svarbu, brakonierių gausimas ir taip toliau, bet žaliųjų mokesčių įvedimas Europa nuėjo to keliu ir dar kartą pakartosiu, darbo santykių apmokestinimas Lietuvoje yra vienas didžiausių. Reikia jį mažinti, žaliosios apmokestinimo priemonės, tokios kaip didžiųjų gamyklų, taršiausių gamyklų apmokestinimas,
kad jos investuotų į pajėgumus ir taip toliau, biudžeto atneštų daug daugiau lėšų, jo labiau ir... O kalbant apie smulkų verslą? Tai žinoma, reikia įskatinti, jo labiau, ką ir sakiau, iš sodros reikia išimti ir bazinę pensiją pajėmus iš biudžeto mokant, atsirastų galimybę tik sutarus su verslininkais mokėti didesnius atlyginimus. Gerai, ačiū. Kodėl Seimo nariams, jų patarėjams, įvairiems Seimo klerkams, kurie nebūna išrinkti kitai kadencijai, mokamos išeitinės? Jau einant dirbti su terminuota darbo sutartimi, išeinant išeitinių niekas nemoka. Kas trumpai? Gerai, bet trumpai. Ministrė, kad Seimo nariai neturi darbo sutarties. Mes darbo sutarties neturime. Tai yra, na, mes esame išrenkami ir kučiuko žaidimo taisyklės. Tai nėra terminuota. Aišku, pagal visą logiką galiu tą lyginti, taip, o socialinės garantijos yra tokios, kokios numatyta įstatymė. Ir dar dėl mokesčių. Esmė ne mokesčių kiekį, bet esmė mokesčių surinkimas. Europos komisija paskelbė, Lietuva nesurenka per metus, žinot, kiek pavojamo? 2,8 milijardo eurų vyksta atviros grobstymas. Va čia yra didžioji valstybės problema, kaip sutvarkyti. Šitą sutvarkius, galim žiūrėti pavojamą mažinti kitus dalykus, sodros dalykus, bet susitvarkykim su šitais dalykais. Įsivaizduoja 3 milijardai eurų ir jodų pinigų vaikų. Bet kaip suformuoti, ką sudėlioti, tai, kad visiems užtektų visi pasikalbėti. Nes šiuo metu atsakinėtų į 3 pagrindiniai, kurie turi patirties. Gal iš salės yra klausimų, na, deputantams, aš visi darbą klausimą. Gerai, bet aišku. Aš aiškus klausimas ir prašymas, kad tu turite klausimą, sakyti trijomis priemonėmis. Labai konkrečiai, sakykit. Mano klausimas, aš esu Mirna Gedraitinė, šukmergės. Klausimas visiems. Kaip kovosite su didžiąja politinė korupcija? Įvardinkite 3 konkrečiai priemonės. Kiekvienas. Aš esu antikorupcinės nario patirties Lietuvos Ryto komisijos prisistatyti savo mėnesį. Trumpai, po 3 priemonės. Aš sakiau ir sakysiu. Asmeninė atsakomybė. Tik ta asmeninė atsakomybė gali ir kirsti valdininkui už neteisingus priimtus sprendimus. Dabar Palausko užregistruotas įstatymo projektas, kai yra, pavyzdžiui, yra sprendimas ministrų, bet jis yra patikrinamas vyriausybės balsavime. Jeigu vyriausybės nariai tą patį palaikė, tai neša atsakomybę visą vyriausybę. Šitas jau yra projektas, jau yra paparuoštas. Kol nebus šitas meninės atsakomybės, pas mus niekada nebus. Nes labai gaila ir keista, kai šiandien valdininkas padarė tam tikrą nusižengimą ir tai paparašė prieškimą, aš ne viešas tas pasmo. Tai labai piktina žmonės. Tas turi būti. O kategorija atsakomybę gali kalbėti, kai na, darbo partijos pasako, kad aš tikrai nesitrauksiu, neišeisiu ir nerašysiu pareiškimo, o tiesiog aš esu nekaltas ir viskas. Pas mus dar yra kita problema. Tokį atveju, kai su žmogum susidorojama, atleidimas iš darbo ir žmogus negali niekur pusti. Nors po to, kai teismas atstato, valdininkas niekas ir neša jokios atsakomybės. Turi būti asmeninė atsakomybė. Jūs apie darbo partijos bylą? Apie visų partijų. Yra keletas sprendimų, bet matyk pirmą prioriteto tvarką. Tai yra iš tikrųjų asmeninės atsakomybės vadovo. Tai šiuo atveju Širvintų pavyzdys yra pats geriausias, kuomet administracijos direktorė, na, priėmusi sprendimus ir išmetusi tą 14 žmonių iš darbo, pažeidė įstatymus ir pirmą instanciją tą pripažino. Ir žmonės iš tikrųjų, na, matyti tikrai sulauks kompensacijų už tas, na, priverstinas pravaikštas. Ir tas visas kompensacijas Širvintų žmonės sumokės iš savo kišenės. O turėtų sumokėti tas žmogus, kuris priėmė sprendimą. Pirmas dalykas – asmeninė atsakomybė, pirmiausiai įstatymo pakeitimo projektas, kuris leistų taikyti asmeninę atsakomybę tokiam darbu. Ar inicijuosi? Tikrai taip. Vienas iš mano pirmų trijų darbų. Jau yra. Antras dalykas – tai yra bausmės neišvengiamumas. Šiandien matom daug dalykų, kur iš tikrųjų valdininkai ir stambūs pareigūnai ir taip toliau yra pagaunami už rankos, bet na,
bando ginčytis, pats paskolom prisidėlioja ir taip toliau, ir realiai tos bausmės išvengia. Kiek žino, šiandien na tų atsakingų tokių didesnių pareigūnų, na ir trečias, kurie būtų realiai nubausti. Na ir trečias dalykas, tai žinoma, apskritai, tų vadovų rotacija, didesnių vadovų, užsibūvusių rotacija, kad būtų galima kiek įmanoma greičiau tuos vadovus keisti, kurie netinkama atlieka savo pareigas. Ačiū. O Zengirdas kalbėjo, kad iš tikrųjų būdamas Seimo narių siektų, kad tokių dalykų, kad būtų išaiškintas. O šiek tiek, kad kartu ir papildyti, kad iš tų pristatės atsakomybė vadovų, tai čia pirmoji tai. Tačiau mes matome, kad šiandien kažkokia yra Bet mes kalbam apie politinę korupciją, visai tai tą temą nagrinėjame. Vyriausybės vadovas neturi galimybės atleisti valstybinės įmonės valstybinės tarnybos vadovą. Nu čia yra absurdas čia, kuriam keisti. O kalbant iš tikrųjų apie politinę korupciją, kai ateina valdantieji ir tvarkosi savo kieme, kaip nori, kaip išmano, nebaudžiami. Taip, baudžiamumas, tačiau kaip tik ponas kalbėjo, taip, baudžiamumas, ar įmanoma nubausti, dar kažkokių tai vietų? Be abejo įmanoma. Kaip? Tai kadangi pas mus įstatymų užtenka, visi jau kaip visada kalbėjo labai aiškiai, pas mus įstatymų užtenka, baudžiamasis kodeksas pas mus veikia, bausmės yra numatytos, tačiau tolesnės jėgos nėra, kad sakau, tvarkų. Išpūtėm burbulą ir kitas dalykas, dar ir teismai. Aš aišku, jeigu būčiau išrinktas į Seimą, aš be abejo kelčiau klausimą ir dėl teismų atsakomybės. Ir teismuose taip pat, deja, galiu tikrai pasakyti, kad pats ten praktikoje esu susikūręs, kada atrodo labai aiškiai byla, lyg tai viskas yra gražiai, staiga sprendimas priešingos. Ir teismai, ir teismai. Priemonių, aš jau žinių priemonių, ne diskusijos, ačiū už tai. Tai, kas sakė Linas, apie atsakomybę yra teisinta. Ne šitoj vietoj, ne turime. O trys priemonės aš apie savivaldos lygį pasakysiu. Mes savo programai siūlom labai elementarius dalykus. Politiniam lygyje. Pirma, opozicijos lyderis ir valstybės tarybai turi turėti apmokamą poziciją, kaip tik kelerą. Antra, opozicijos atstovai privalomai turi būti kontrolės komiteto pirmininkai. Opozicijos atstovai turi būti privalomai etikos komisijos pirmininkai. Ne, tai žiūrėti, jūs turi partijai, ne? Tada būtent griežtinčiau, dar labiau griežtinčiau būtent
dėl mūsų. Nes jeigu mūsų grįžtų nuvausti, matytume bet kokią situaciją. Ar pavyzdį, ar kitur, žmogus bija. Ar už mirties bausmą šiuo atveju? Ne, tiek nereikia. Nereikia? Ne, Europoje tada niekas ne. Europoje. Na, niekas neveikia. Principas yra labai elementarus. Valstybė, konstitucija garantuoja
iki 16 metų privaloma mokslas, vadinasi, valstybė privalo garantuoti ir tokių daryti Seime buvo, įteisinti ir pratybų sąsnytis krepšelio vyriausybės iškasą, kadangi jis susiję su šiaudais, vyriausybės šitos, vyriausybės socialdemokratų, Kerčiai vadovavimas išvada buvo nepritarti, nes reikės papildomų pinigų. Štai požiūrį. O tai dabar, jeigu jūs patektumėte Seimą, tai šiuo 4 metus susitarti? O šitą problemą nori ar nenori, turi spręsti, kadangi mums takas tėvai, vaikai ir mokytojai. Bet ar 4 metus manoma, kad jums pakeisti? Tai manoma. Dar turiu klausimą, jūs apie, labai trumpai. Dar, iš tikrųjų, labai daug kalbama apie politinę korupciją. Čia visi nori pasisakyti, toks tas siaubas, su jį reikia kovoti. Tai aš norėčiau paklausti kandidatų, ką žinote, ar baudžiamajam kodekse yra tokia sąvoka, politinė korupcija. Ar už ją baudžiam? Tai dabar yra pavyzdžiai, labai gerai, užsimba darai, vienas po kito dabar yra jau patokia straipsnių. Būtent būtent žmonės sukeisti, aš manau, galbūt ir bus tik padaryta. O atama, jeigu aš patėčiau Seimą perprašyti. Ačiū. Prieš pasirinkimus klausimus. Gal norit jau pasiūlyti kelią ranką. Gerai, tada jūs būsit, dabar jūs klausimus. Mano klausimas būtų adresuotas Petrui Čimbarui. Jūs labai daug šnekate visas, labai ypatinga diskusija, labai gražu visą tvarką, šnekate apie politinę kultūrą, jos trūkumą mūsų visuomenėje. Tai jums asmenis klausimas, tiesiog pamatymai, ar žinot, kuris vietą. 2012 metų Seimo rinkimai, skandalai galbūt supirkimo. 2012 metų savivaldos rinkimai, va, jums prašau, vietos keisti vietą, 2012 metų. Kiti metai vėl rinkimai, vėl šimtuose galbūt supirkimo skandalai. 15 metai įsiguldas rinkimai, vėl bylai vis dar tęsiasi, aš esu rinktas. Jis 2 metai rinktina. Ką jūs darysite, jeigu būsit tarp tų pavardžių, kurie galimai ir kokios bus? Ar jūs prisimsite atsakomybę ir pažadate, kad jeigu tikrai kažkas bus kažkur negražiai jūsų pavardė nuskambės, ar pažadate atsakyti iškovotą mandatą? Aš jau mūsų. Čia ne tik trūksta mūsų politikų kultūra, bet ir mūsų visuomenės. Kodėl politika sugeba, prašau, už 5 litus nutirti balsą? Kodėl klausimas? O po to suformuojama politika ir mes pagal nupirktus vartus jums patavavome. Gerai, mes ar atsakysite mandatą? Aš jums sakysiu, tai yra mano ketvirti rinkimai, Seimo, ketvirti. Jums man pasakykite ir atneškite, ką Petras nupirko, ką, ar ką jisai darė poveikį. Bet prisimtų atsakomybę, aš jums pasakysiu, ateičiau, atsiklaučiu, pasakyčiau, atsiprašau, suklydau ir išeinu. Ir ačiū, atsiprašau, kvailu, kad pasakė, kad aš paskalą pasėjau, ar ne paskalą, tai absurdas. Ačiū, atsakymas. Šitas vaikinukas ir tada jūs gerai. Jei galima, aš pritrumpu, Lietuva, aš iš esmės mes esam labai netolerantiškas šalis, mes tą norim pripažinti, ar nėra, aš noriu paklausti tų, kurie pasisakė prieš homoseksualių asmenų partnerystės įteisinimą. Kokie yra būtent jūsų argumentai? Kodėl jūs turit, kokią teisę jūs turit tiem žmonėm pasakyti, kad tu esi kažko kitoks ir tu negali turėti kokių teisų? Aš jau pasakysiu viską gerai. Aš neprieš jūs. Bet žiūrėkite, kažkaip tai mūsų tradicinės šeimos rankams suskabinė per mūsų senamį tai nežygiuoja. Dėl to mes jos turi teisę. Jūs ten susidarykite, tai kad jūs darykite žygiavimą ir žygiuokite. Bet pas mus pasirodo, jie nesidarbina, bet jų daugiai. Tikrai, ir kuo Europo jūsų armada bus prisipažinti, kad aš esu normalus. Aš esu normalios šeimos. Kokiesi man laiką po 30 sekundžių karo. Ne, kuris pasisakė prieš, kada čia buvo pasisakė prieš, buvo matyti gerbamas sudėkis. Čia reikia daugiau pasakyti. Čia šita nuotaikioji dauguma, ypatingai socialdemokratai, mūsų socialdemokratai, Pavalenskienė, Pavilionė siekė būtinai homoseksualias poras pakišti po šeimos sambrą. Taigi atskirkim du dalykus. Kada aš pasakiau tą dalyką, aš sakau, šeima tai yra tai, kas konstitucijai pasakyta, santuoka kraujo ryšys, taip. Visos kitos formos, kokios jos teisiškai bebūtų, partnerystės ir visa kita, jos nėra šeima.
Netgi, netgi ne, vyras ir moteris gyvenantis po vienu stogu su vienu durų turintis bendrą būtį, gyvenantis 10 metų nėra šeima. Santuoka ir kraujo ryšys. Tai jeigu aš turiu susimetę gyvenantis turintis be abejo, jie yra šeima. Supratau, ačiū, ar tenkina atsakymai? Dar vieną ranką matau ir matomai baigsiu, nes atėjome ir tos klausimo buvo Simonui Stundžiui. Sakykime, šitoje diskusijoje buvo klausimai susiję su darbo partijos veikla Širvintų rajone, kai buvo atleidžiami. Iš darbo žmonės politiškai, ta prasme, netoleruotini tame rajone. Kita vertus, Molėtų rajone buvo priiminėjami į darbą, į skyriaus vadovų, į darbus žmonės, kurie priklausė. Būtent šito kandidato politinė partija arba tiesiog buvo skatinami. Tai ar nemanote, kad tai yra politinė korupcija, vienas klausimas, ir ar, jeigu jūs būsit išrinktas į kitą Seimą, kaip jūs kovosit su tokiais reiškiniais? Ne vien Molėtuose, bet ir Širvintuose, bet ir su Lietuvoje. Širvintų galėtų nekorektiškas. Širvintose kapojo galvas, kam galėjo, pagal politinę priklausomybę. Jeigu tu esi kitos partijos, tu netinki šitai valdančiai politikai. Molėtuose, ar jūs girdėjo galvų kapojimą, tai nors vieną teismą? Mes klausimas buvo ne apie kapojimą, o apie skirtimą į pareigas. Kai yra konkursas vyksta, pasižiūrėkit sąrašus rinkimų ir pasižiūrėkit pavardės. Ir tos pavardės visos užima postą ir tas postas yra būtent jūsų partijos. Aš pats tarybos narys esi, tai kažko politinės patirties turi. Tai iš dar kartą kartoju, ar kurį nors meras atleido pagal politinę priklausomybę darbą? Galbūt pagal priėmimą. Čia yra kita problema. Širvintas atėjo nauja valdžia ir kapoja. Čia valdžia jau 20 metų. Čia jau seniai iškapota sustatyta. Jis pripažino, kad gal bus buvo kapotas. Kartu su Utenos mera, kad vyriausybė atkreiptų dėmesį į šitą kelią. Bet labai gaila, kad aš jūsų atsakymą negavau. Katinas pasirūpino, kad pasirodo, nors turėtų turės kelią. Bet dėl liberalų tarpininkavimo, ar dėl kažkokių statybų, ar dar kažko, tai buvo vietoje. Tai kodėl jūs toks neskaidrus tapo šitas projektas? Ką jūs galite pasakyti? Aš pasakysiu, o kuris mūsų skaidrus? Su šaukštai skaidrus, su namu, renovacija. Vedančiai nesuvaldyti situaciją. Labai kalbėjo 2-3. Bet jūs suprantat, kad visiems buvo teisės įtikta ta pati, tik tai
O ką aš norėjau daugiau išgirti? Norėjau, kad visi pakalbėtų. Visi ir kalbėjo, man atrodo. Labai mažai, labai mažai. Labai mažai. Jeigu tiek pavyzdžių klausimų, kiek jūs susintėt, jeigu jūs paleistė, vis tiek atsakytų 2-3 žmonės, kurie vado situaciją. Ne, galiu. Ne, kad žurnalistai išleidžiamo, mes pasiliekam. Žinoma, gali pasilikti, kad jūs leisite. Ačiū, kad jūs susintėt. Ačiū, kad jūs susintėt.